Na, buvo daug, daug emocijų. Sakykim, startas buvo šaltų dušų. Suklydome, varžovas tom pasinaudojo. Tai teko, sakykime, pradėti rungtynės atsilikinėjant, bet labai džiaugiuosi savo vaikinais, kad išlaikėm savo žaidimo braižą, stilių ir visą laiką žaidėm, sakykime, su kamuoliu, varžovas tik tai žaidė kontratakomis, ilgais kamuoliais, tai mums, sakykime, tai gal turėjom truputėlį bėdos su tom, bet susitvarkėm ir pirmam kelinį turėjom momentų, bet tas kamuolys tiesiog nelindo į vartus, bet vaikinai iškentėjo, užsidirbom 11 metrų baudinį, pelnėm įvartį, tada jau buvo truputėlį lengviau, antrą kėlinį, sakykime, žaidėm visą kėlinį irgi pirmų numerį su kamuoliu, kūrim progas, aišku, sudėtinga ant žolės žaist, kada ta aikštė tokia nelygi, tas kamuolys šokinėja ir varžovai visi 10 ginasi ant 20 metrų ir tik tai gavę šansą muša ilgą ten. Nu, bet galiausiai vis tiek susikūrėm tų momentų, ne vieną, ne du, gaila, kad nepavyko jų realizuoti, bet vis tiek galiausiai pelnėm įvartį ir perlaužėm rungtynės. Tai didžiausi sveikinimai mano komandai. Gal ir gerai pradėti antrą ratą šaltų dušų, kad suprastumėm, kad visą laiką mums reikia būti pasiruošusiem ir žinot, kaip varžovas prieš mus nusiteikęs. Tai dar kartą sveikinu savo komandą ir judam pirmin.